lietuvis reiškia žirgus myli, todėl tikrai žinai apie sartus. Ir tau nereikia aiškinti įkyriai, koks Dusetų miestelis nuostabus. Metai bėga, bet širdy mums liko žirgų lenktynėse patirti jausmai. Tas amžinai nedarkeptas šašlykas, Brazausko veidas raudonas amžinai. Jei tu lietuvis, tai lietuvių kalba turi išmokti ir gerai kirčiuot. Už tai nulenk prieš Kazį Būką galvą, nes būtent jis tai ėmė reguliuot. O Dusetų apylinkės poetui daug įkvėpimo gali duot išties. Štai taip Širvys suprato netikėtai, kad beržas jis su dalgiu ant peties. Tikrai žinai tu aktorių latėną, kuris vaidino dar duonoj riešutų. Žinok, yra latėnai du ne vienas, ir jie abu, abu iš Dusetų. O jei dar kas Dusetas ir puošia, tai aišku Saukos vyras ir žmona. Nomeda piešia gražų alijošių, Šarūnui gaunas mėsos ir gana. Mums rungtyniaut tikrai labai patinka, nešioti žmonas ir vėžių žiaumot. O Dusetų vėžių rijimo ringa yra parodęs netgi Eurosport. Dusetų miestelis tikras miestas, jisai kiekvieno širdyje paliks. Kas atvažiuos, čia kviestas ir nekviestas, ir su draugais prie nendrės susitiks.